2012 metų Birželio 23 dieną Činčikų kaime Švenčionių rajone įvyko pirmasis dviračių žygis. Šią šventę organizavo Činčikų kaimo bendruomenė, kuri jau antrą kartą dalyvauja Lietuvos automobilių kelių direkcijos švietėjiškame projekte Eismo saugumas bendruomenėse. Į renginį susirinko gausus būrys dalyvių ir juos palaikančių sirgalių. Dviratininkų saugumą užtikrino policijos ekipažas ir saugos tarnyba komanda. Varžyboms teisėjavo dviračių sporto žinovas, Švenčionių savivaldybės tarybos narys Kęstutis Trapikas. Žygio dalyviai kruopščiai paruošė savo dviračius, pasirūpino privalomomis saugos priemonėmis. Dalyvių entuziazmui ir nusiteikimui nesutrukdė vėsus oras ir trumpalaikis lietutis. Pirmieji startavo vaikai. Jie turėjo apvažiuoti mažąjį varžybų ratą nuo Činčikų bendruomenės būstinės iki kelio ženklo žyminčio kaimo pradžią ir atgal. Lenktynių dalyviai – tai vaikai, nuo 5 iki 11 metų. Akivaizdu, kad vaikams tai įprastinė ir mėgiama transporto priemonė, o pasivažinėti dviračiu pasivaržant su kitais – tik dar smagiau. Suaugusieji taip pat nekantravo išbandyti savo jėgas. Prieš startą būtina saugumo instruktažas. Policijos atstovas Aleksandras Žurankovas dviratininkams primena pagrindines saugaus elgesio kelyje taisyklės ir supažindina su maršrutu. Suksime į dešinę, kur yra Varšios muziejus, žinote, ne? Laisvės aikštė, ir ten išvažiuosim į Švenčionėlių gatvę, ir tada važiuosim toliau, kad netrukdyti pagrindinio eismo sankryžą. Taip, pro bažnyčią. Dviračių žygių dalyviai startuoja. Nuo bendruomenės būstinės iki asfaltuoto kelio 2 km, tad dalyviams tenka pajusti kiekvieną kaimo kelio duobutę. Pagaliau dalyviai pasiekė asfaltuotą kelio ruožą. Iki Švenčionių miesto visi važiuoja dar ne kolona. Maršrutas ne iš lengvųjų, minami kalniukai. Iš paskos susidaro nemaža kitų eismo dalyvių virtinė. Todėl trumpam sustojam, praleidžiam iš paskos kantriai važiuojančius automobilius. Štai ir Švenčionys. Ką pagalvotumėt išvydę policijos automobilį, signalizuojantį švyturėliais? Kažkur atsitiko nelaimė arba važiuoja ypatingas kortežas? Būtent tokiais, ypatingais ir svarbiais pasijuto dviračių žygio dalyviai. Saugiai ir sėkmingai pravažiavome miestą. Pagaliau varžybos iki bendruomenės būstinės liko 4 km. Varžybų teisėjas skelbė startą, prasideda kova dėl prizinių vietų. Svarbiausia – žygio dalyvių saugumas. Toks ir buvo Činčikų kaimo bendruomenės organizuoto renginio tikslas. Iškilmingas momentas bendruomenės pirmininkė Laima Šalkauskinė skelbė varžybų nugalėtojus ir nominantus. Berniukai – pirma vieta – Mantas Trapikas. Antra vieta – Andrius Sakalis. Trečia vieta – Ričardas Kursovskis. Mergaitės – pirma vieta – Roberta Mudėnaitė. Antra vieta – Loreta Sakalytė. Trečia vieta – Viktorija Mudėnaitė. Moterys ir merginos. Pirma vieta – Viltė Stefanija Duksaitė. Antra vieta – Rūta Tumėnienė. Trečia vieta – Violeta Krasovska. Vyrai ir vaikinai. Pirma vieta – Viktoras Filipovič. Antra vieta – Vytautas Lesuraitis. Trečia vieta – Dalius Rimšelis. Geriausiai teorinį dviratininko egzaminą išlaikė. Pirma vieta – Viltė Stefanija Duksaitė. Antra vieta – Paulius Jakučionis. Antra vieta – Violeta Krasovska. Trečia vieta – Milda Šuliauskaitė. Draugiškiausias kaimo vairuotojas – Audrius Davidonis. Ekologiškiausia vairuotoja – Kristina Cicienienė.
Žygio dalyviams ne tik bendruomenės apdovanojimai, medaliai ir taurės, bet ir būtiniausios saugos priemonės, kuriomis aprūpino automobilių kelių direkcija. Šviesą atspindinčios liemenės, pakabinami ir prisegami atšvaitai. Činčikų kaimo bendruomenė ragina: būk matomas, būk saugus.